datas. Datos irgi yra skaičiai, tik jeigu norim sužinoti, kiek dienų liko, kiek praėjo arba praeis, pasimam kalendorių ir skaičiuojam dienas. Reiškia, kad būtų paprasčiau tą daryti, yra sutarta, kad 1990 metų sausio 1 diena yra vienetukas, 2 diena dvejetukas, ir taip toliau, ir keliaujam, ir sakykime, sausio 4 tų 90 metų yra 35 diena, ir jeigu norim sužinoti, kiek dienų praėjo tarp šitos, reiškia, dienos, pavyzdžiui, šitos ir kokios nors 4, reiškia, atimam iš 35 4 ir gaunam 31, tik tai reikėtų susitarti, ar ta 35 diena mums dabar šitą įsiskaičiuoja ar ne. Ir taip tas skaičiavimas eina iki mūsų dienų, pavyzdžiui, 2014 vasario 28 diena yra 41 698 diena. Tai yra skaičius paprastas, ir jeigu aš jį dabar paimsiu ir parašysiu datos formatu, reiškia, datos formatu, galiu pasirinkti kokias nori datas ir, pavyzdžiui, tokią datą pasirinksiu, ir iš tikrųjų tokia yra diena, tokia data. O šiaip tai yra paprastas skaičius. Dabar kokios gali būti datų užrašai? Kaip manot, gali būti su taškeliais, gali būti, reiškia, taip toliau, nors su taškeliais liktai raštvedyba nebeleidžia, galim paimti metai, kovą su užrašu 2014 metų vasario 28 diena. Aišku, žinoti, koks skaičius kokią dieną atitinka, nelabai realu, ir todėl yra sutarta, kad datas įvedinėjam metus, mėnesius ir dienas atskirdami ženklais. Vienas iš tokių būdų, pavyzdžiui, 2014 dalyba arba pasviras brūkšnys 02, arba galim rašyti 228 ir jis supranta tai kaip datą. Galiu rašyti sutrumpintą 14 228, supras kaip datą. Galiu rašyti 2014 minusiukas 02 minusiukas 28, supranta kaip datą. Galim pabandyti rašyti 214 taškas 02 taškas 28 irgi supranta kaip datą. Tai yra pats toks paprasčiausias būdas. Geriausiai, man labiausiai patinka, tai yra atskirinėti metus, mėnesius ir dienas, atskirinėti būtent, reiškia, dalybos ženklais arba pasviraisiais brūkšniais, ir tada gaunam iš tikrųjų tą datą. Ir dabar, jeigu mes norim, pavyzdžiui, sužinoti, kiek dienų praėjo nuo naujųjų metų, pavyzdžiui, naujieji metai buvo 2014 sausio 1 diena, tai buvo naujieji metai, sakykime, dabartinė diena yra 28, reiškia, turim 2 datas, tada galima atimti iš vienos datos kitą. Rašom lygų ir iš šitos datos atimkim šitą datą ir gaunam 58 dienas. Tiek dienų praėjo. Nuo 1 galim sužinoti, kiek dienų liko, kiek dar kažkokių tokių dalykų daug galima sužinoti. Jeigu viena diena, tai yra viena para, yra vienetui lygus, tai reiškia pusė paros, tai būtų 0,5, reiškia, tai būtų pusė paros. Ir jeigu 0,5 suteiktumėm laiko formatą, sakykime, su sekundėm, su viskuo, ir gaunam, kad yra lygiai 12 valandų, tai yra pusiaudienis. Dabar laikas yra atskiriamas yra dvitaškiais. Jeigu aš parašysiu, kad yra dabar kokia nors
dvitaškis 33 minutės ir įdomumo dėliai 15 sekundžių, tai ir turim laiką. Tai yra laikas, reiškia toks laikas. Reikia žinoti, kad laikas, valandas, minutės ir sekundės atskiriam dvitaškiais. Šiaip su laiku gal tiek daug užduočių ir nėra, bet su datom, kai reikia iš vienos atimti kitą, žinoti, kiek dienų praėjo, paskaičiuoti kažkokius delspinigius ar panašiai, galima sugalvoti ir pritaikyti daugeliu atveju. Dabar apie procentus. Procentai yra šimtosios dalys kažko ir galima, rašyti, kad premija yra 25 procentai, tiesiog parašyti ženkliuką procentais arba rašyti tiesiog 0,25, tai yra tas pats. Tas pats skaičiavimuose, tai yra skaičius 25 su procentų ženklu ir 0,25 yra tas pats skaičius, tik skiriasi jų formatai. Ir jeigu aš noriu 0,25 suteikti, procentinį formatą, tiesiog einu į šitą formatą, kiek po kablelio, gali 2 būti skaitmenis, kaip siūlo, galiu aš juos pamažinti ir padidinti, kaip matot, tai yra 25 procentai. 25 procentai. Jeigu aš parašau, kad nuolaida yra, sakykime, 50 procentų 0,5, tai kadangi procentai dažnai naudojami yra, tai kaip ir litai, čia kaip valiutos, tai yra tiesiog paspaudžiu procento ženkliuką ir yra 50. Yra vienas toks keblumas, jeigu aš susirašysiu skaičius, pavyzdžiui, 10, čia sakėm, nuolaidos yra, 10, norėčiau, kad nebūtų procentinis formatas, o tiesiog galbūt čia yra toks paprastas kablelinė išraiška, matot, 0,10 padarė, 10 ir, sakykime, 25, 30 ir 50. Ir dabar aš juos pasižymėsiu ir norėsiu padaryti procentinius formatus, tai gausis jau tūkstančiai. Reikėjo man rašyti tiesiog paprastai, reikėjo rašyti 0,1, vis tiek procentinis formatas vyksta, mes paimkim ne procentinį, o generalai supranta, kad aš noriu procentus rašyti 0,25, 0,3, 0,5 ir dabar pasižymėjus, paspausti procentų ženklelį yra procentinis formatas. Iš kitos pusės, jeigu aš, tiesiog paspalvinsiu šitą geltoną sritį, iš pradžių padarysiu procentinį formatą ir paskui vesiu skaičius, tai aš tiesiog rašau 10, 25, 30, jau rašau tiesiog procentais, o ne dalimis, kadangi jau langeliai turi procentinį formatą.